Gerą vakarą, metas žinioms. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Tragiškasis sausis tradiciškai prisimintas žvakutėmis languose. O prie kovotojo už Lietuvą kapo žmonės rinkosi pagerbti visus gyvybės už laisvę paukojusius. Saulėračio galerijoje skausmo ir vilties laiškai iš šalčio žemės. Šį sausio 13-osios rytą įvairių įstaigų languose jau tradiciškai sužibo žvakės, atminties ir pagarbos kovojusiems už laisvę simbolis. Akcija Atmintis gyva nes liudyje ypatingą prasme turi ugdymo įstaigose, kad vaikai besidžiaugdami laisvę nepamirštų, jog ji nėra duotybė, o skaudžiai iškovota. Minint 1991 sausio 13-osios jau 31-asis metinės 8 valandą ryto visoje Lietuvoje, neišimtis ir Marijampolė, švietimo įstaigų, valstybės institucijų įstaigų ir organizacijų languose 10 minučių sužibo atminties žvakės, pagerbiant kovotojus už Lietuvos laisvę. Tai yra žuvusių sausio 13-ąją pagerbimo diena. Kad jie stojo prieš tankus, kad apgintų mūsų šalį ir kad mes gyventume laisvai. Visuotinė pilietinė iniciatyva Atmintis gyva nes liudyja, kasmet sausio 13-osios rytą primena dramatiškas dienas, kai atsikūrusi Lietuvos valstybė ir jos piliečiai vienėjami bendrų tikslų ir idėjų apgynė savo nepriklausomybę. Laisvės gynėjų dieną degamos žvakės simbolizuoja apgintos laisvės šviesą, laisvės idėjų pergalę prieš brutalią jėgą, atmintį ir susikaupimą pagerbiant žuvusius ir nukentėjusius. Šiandien praėjus jau tiek metų, ta šventė netokia liūdna ir netokia baisi. Pirmiausia, tai pagarbos dėkingumo diena. Ta diena atsimenu ir buvo tokio amžiaus, kaip mano mokiniai jau dabar, su didelė nežinia ir su baime. Ta diena prisimenantys niekada jos nepamirš, o neprisimenantiems svarbu perduoti. Būtent todėl ši diena ypatingą prasme turi ugdymo įstaigose, diegiant vaikams esminės vertybės ir supratimą, kad laisvė nėra duotybė, už ją skaudžiai sumokėta. Šita diena, šita minėtina diena ir apie ją kalbėti niekada ne anksti, niekada ne per vėlai. Pagrindinis akcentas yra laisvė. O laisvė nėra duotybė. Jeigu prisimenant istoriją, patys didžiausi karai, didžiausi konfliktai žmonijoje yra kilę dėl noro apriboti laisvę arba ją atimti. Netgi dabar didžiausia bausmė yra žmogui atimti laisvę. Netekus laisvės, ko gero, tiek žmogus, tiek tauta, tiek valstybė netenka identiteto savojo aš. Neturi galimybės rinktis, neturi galimybės tobulėti. Stengiamės ir primenam ir kalbam, kokią temą, benagrinėtam, apie ką bekalbėtum, ta laisvė daug šimtmečių mums yra aktuali. Norėtųsi arba norėčiau tikėti, kad tą suvokimą, kas yra laisvė, vaikai gautų ir namuose, arba gauna ir namuose. Man asmeniškai laisvė tai, kad galiu keliauti ir kad galiu savo kalbą kalbėti, kad man nėra kas draudžiama, aišku, yra taisyklės, kurių reikia laikytis, bet jos yra suprantamos. Yra galimybė būti savimi, išreikšti savo nuomonę, keliauti laisvai, kalbėti savo kalbą. 1991 sausį vienybės ir laisvės siekio vedini Lietuvos piliečiai pasiekė istorinę pergalę. Tauta atsilaikė prieš sovietinių okupantų ir vietinių kolaborantų agresiją bei bandymą karinė jėga įvykdyti perversmą ir apgynė atkurtos valstybės nepriklausomybę, ką kasmet pagarbiai prisimename ir dėkojame. Paminime mūsų protėvių drąsumą ir tiesiog mes už tai labai dėkingi esame, kad jie taip sugebėjo ir kad mes dabar turime savo nuosavę Lietuvą.
Krauju pažymėtas 91-ųjų sausis marijampoliečiams neatskiriamas nuo Rimanto Juknevičiaus vardo. Kasmet minint Laisvės gynėjų dieną prie Rimanto kapo renkasi žmonės, norėdami atiduoti pagarbą jam ir kitiems tą nakt žuvusiems. Kasmet viduržėmį, nepaisant oro, visoje Lietuvoje žmonės renkasi amžinos atminties vietose pagerbti žuvusius už Lietuvos laisvę tragiškąją sausio 13. Marijampoliečiams minint šią dieną neišvengiamai prieš akis iškyla tąnakt žuvusio Rimanto Juknevičiaus portretas. Prie jo kapo kasmet susirenkama prisiminti ir pagerbti gyvybės už laisvę paukojusius. Tradiciškai prie susirinkusiųjų prisijungia ir sausio 13-osios bėgimo Rimantu Juknevičiui ir kitiems žuvusiems atminti dalyviai, gimnazistai, šauliai, kariai ir kiti marijampoliečiai, bėgdami nuo Sauduvos gimnazijos miesto gatvėmis ir šiemet Lietuvos trispalvę garbingai atnešė prie Rimanto Juknevičiaus kapo, kur simbolinėje atminties valandoje atiduota pagarba krauju pažymėtojo 91-ųjų sausio aukoms. Sausio 13 vienas iš svarbiausių mūsų modernios istorijos įvykių, kai buvo įrodyta, kad tankais laisvės troškimo nesutraiškysi, kad įrodėm, kad pati didžiausia, stipriausia ir labiausia deginti ugnis yra laisvės ugnis, laisvės noras. Aukų atminimą čia pagerbė savivaldybės vadovai, Seimo nariai, savivaldybės tarybos nariai, kariškiai ir kiti marijampoliečiai. Visiems žuvusiems už Lietuvos laisvę ant Rimanto Juknevičiaus kapo padėję gėles, uždegę atminimo žvakes, pagerbę tylos minutę. Sausio 13 galima vertinti įvairiai, galima vertinti nuo kiekvieno iš mūsų, iš istorinio požiūrio, tačiau jos reikšmės mūsų valstybei paneigti neįmanoma. Į sausio 13 įvykius susipynė visa Lietuvos istorija, pradedant nuo pačios seniausios Mindaugo Lietuvos. Mūsų kraujyje yra ne tik laisvės troškimo ugnis, yra ir kovos ugnis, kuri šimtmečius degė mumyse ir dega toliau. Pasak istorikų, 91-ųjų sausio 13-oji viena svarbiausių dienų naujausioje Lietuvos istorijoje. Tai buvo esminis lūžio taškas nepriklausomybės atkūrimo ir įtvirtinimo kelyje. Tomis dienomis susitelkusi pilietinė visuomenė apgynė valstybės nepriklausomybę. Dėkui visiems, kurie buvo prieš 31 metus sausio 13 Vilniuje, kurie savo laisvę nešė čia Marijampolėje ir kitose Lietuvos miestuose. Dėkui Rimantui Juknevičiui, kad turim galimybę būti šiandien čia ir paminėti laisvės gynėjų dieną. Padėtos gėlės ir žvakių liepsnelės bylojo tylę pagarbą visiems tąnakt gyvybės paukojusiems, o pirmiausiai Sūduvos krašto sūnui Rimantui Juknevičiui, parodžiusiam, kad laisvė ir tėvynė už viską svarbiau. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje ištirti 99 nauji koronaviruso atvejai. 34 Marijampolės savivaldybėje, 22 Kalvarijos savivaldybėje, 21 Vilkaviškio rajono savivaldybėje, 17 Šakių rajono savivaldybėje, 5 Kazlų Rūdos savivaldybėje. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 1097. Iš viso paskiepyta 66% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai 36,5%, sustiprinančia doze daugiau nei 27% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 71 praėjusią parą paimto tyrimo šio ryto duomenėmis gauti 49 atsakymai, 9 iš jų teigiami pacientams. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 8 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydomi 39 pacientai, visiems jiems reikalinga deguonies terapija, per parą vienas pacientas mirė. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomas vienas pacientas.
Profesorius Liudas Mažylis Saulėračio galerijoje pristatė parodą Skausmo ir vilties laiškai iš Šalčio žemės. Ekspozicijoje laiškų siūstų iš tremties Mažylių šeimai kopijos, kuriuose neredaguotas turinys, atskleidžiantis skausmą, badą, šaltį, ilgesį, o labiausiai viltį. Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejaus Saulėračio galerijoje pristatyta paroda Skausmo ir vilties laiškai iš Šalčio žemės. Tai profesoriaus Liudo Mažylio dėdės Juozo Siručio, kitų siručių, taip pat ir Onos Matulaitytės Tulginskienės laiškai iš tremties rašyti Antaninai Mažylieniai į Kauną. Aš manau, kad autentiški laiškai rašyti būtent tuo laiku, kaip istorikai sako, vienalaikiai dokumentai, yra labai svarbu ir tai yra ne tas pats, kas enciklopedijos, vadovėliai, istorikų tyrimai ar netgi ir ne tas pats, kas memuarai. Nors tuo laiku egzistavo ir cenzūra ir ten rašyti bet ko apie tą buitį, apie tos išgyvenimus, apie kančias, kurias iš tikrųjų patyrė tremtiniai dėl politinių savo įsitikinimų, arba ir vien todėl, kad vienokas ar kitokias pareigas užėmė tarpukario laisvoje Lietuvoje, tai jie negalėjo rašyti visko to atvirai. Tačiau eksponuojamuose laiškų kopijose ir tarp eilučių galima įskaityti ne tik skausmą, badą, šaltį, ilgesį, nepriteklių, bet ir viltį. Tai kokių daiktų galbūt jie prašė, pinigų, vaistų ar šiltų rūbų, mes tada suvokiam ir visą tą tremties dramą ir tas tragedijas, o svarbiausiai, kad viltį. Nes iš tų laiškų tiesiog sklinda viltis, kad vėl kada nors laikai pasikeis, bus galima grįžti į Lietuvą. Va, ir ta Lietuvos meilė, va, ypač iš mano tėvo pusbrolio, Juozo Siručio laiškų, jin tiesiog plūsta ir turbūt, manau, yra svarbi mums dabartiniai kartai. Paroda skirta 1941 metų birželio masiniams trėmimams paminėti, laikui, kai griuvo šimtai tūkstančių likimų, vienoms tragiškiausių istorinių datų, kurių, kaip sako ir pats profesorius, tiesiog negalima pamiršti. Pirmiausiai tai tam tikrą atiduoti duoklę, pagarbą tą istorijai, nes to negalima pamiršti. Tie dalykai viena vertus yra unikalūs, kurie teko tai lietuvių kartai. Kita vertus, jie yra pavyzdys turbūt ir mums, ir galbūt ne tik mums lietuviams. Tai visų pirma apie jaunus žmonės galvoju. Tai tų autentiškų liudijimų tikrai niekada nebus per daug, jie padeda įsijausti, suprasti. Žinot, tos tokios moralinės tvirtybės tikrai yra labai daug ir aš manau, kad to galima ir privalu mums pasimokyti. Paroda Skausmo ir vilties laiškai iš Šalčio žemės Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejaus Saulėračio galerijoje veiks iki vasario 16 dienos. Tik informacijos paruošėme šiandieną. Ramaus jums vakaro, sudie.